Jėzų Kristui, mėlyjei keliauninkai. Antroji diena. Tikiuosi, kad pirmosios dienos video, kuris buvo šiek tiek ilgesnis nei būsimieji video, jūs dar neišgąsdino. Nuo šiol stengsiuos, nepažadu, bet stengsiuos įtilpti į 5 minutės. Taigi, nedelsiant, pradėkime maldą. Vardan Dievo, Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Į Tave, Marija, nuolankė aukščiausio tarnaitė, kuri pažinai jauno širdies sumišimą, amžinojo Dievo pasiūlymo akivaizdoje. Su pasitikėjimu te žvelgia 3 tūkstantmečio jaunuoliai, padaryk juos, sugebančius priimti Tavo Sūnaus kvietimą, savo gyvenimą padaryti visišką dovaną Dievo garbei. Duok jiems suprasti, kad tarnavimas Dievui pripildo širdį ir kad tik tarnaujant Dievui ir Jo karalystei save išpildome pagal dieviškai planą. Ir gyvenimas tampa šlovės giesme švenčiausiai trejybei. Taigi, išgelbėjimas ir išganimas. Vakar baigėme ties malonės tema. Malonė. Visi puikiausiai žinome giesmę Amazing Grace. Nuostabi malonė. Kodėl nuostabi? Iš tiesų tokia yra ta malonė. Kodėl svarbu suprasti žodžius, terminus. Pavyzdžiui, kaip kiekvieną sekmadienį, ir ne tik kiekvieną sekmadienį, kiekvieną kartą, kai dalyvaujame mišiose, mes tariame ir giedame žodžius Osana. Ką reiškia žodis Osana? Išvertus, Osana reiškia išgelbėk, meldžiame Tave. Tai šūkis, kuris buvo panaudotas arba tariamas, kada Jėzus iškilmingai žengė į Jeruzalę. Ir štai, kalbėdami apie išgelbėjimą ir apie malonę, mes galime prieiti prie Pauliaus laiško Efeziečiams. 2 skyrius 5 eilutėje Paulius sako, jūs esate išgelbėti malonę. Šiek tiek toliau jis tęsia mintį. Jūsgi esate išgelbėti malonę per tikėjimą ir ne iš savęs, bet tai yra Dievo dovana. Ir ne darbais, kad kas nors nesigirtų. Esame išgelbėti iš Dievo malonės. Pagal žodyną malonė, gracija arba charis yra antgamtinė Dievo dovana intelektualiems kūriniams, tai yra angelams ir žmonėms, dėl jų amžinojo gyvenimo. Pauliaus tekste, Paulius sako, išgelbėjimas yra dovana. Ir priduria, tai ne mūsų nuopelnas. Pasakydamas, kad tai yra dovana, sako, kodėl? Kodėl tai yra dovana? Ogi todėl, kad negalėtume girtis. Tai mums labai aiškiai perteikia visą biblinį mokymą. Žmogus turi suprasti, kad tik Dievas yra žmogaus išgelbėjimo šaltinis. Ir puikybė krikščionybėje neturi vietos. Puikybė ir savanaudiškumas. Tuo, ko mes galime didžiuotis ir girtis, yra vienintelis Dievas. Ir apie tai galėtume paskaityti pirmame laiške Korintiečiams, 1 skyriaus 29-31 eilutėse. Taigi, išgelbimas per tikėjimą. Tikėjimas Pauliui nėra tiesiog teologinės žinios, bet iš tiesų yra asmeninis atsakas apimantis tikėjimą, pasitikėjimą ir paklusnumą. Tikėjimas yra veiksnus dalykas, ateinantis į mūsų gyvenimą per dovaną ir per malonę. Mes jai atsiveriame arba neatsiveriame. Atverkime savo gyvenimus Dievo maloniai, priimkime ją ir ją gyvenkime. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventai Dvasiai, kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Palaimingos dienos. Vardan Dievo, Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen.